Svarbus pokalbis. Sveiki, čia svarbus pokalbis ir laidos svečias šią popietę Laurynas Misevičius, Amerikos lietuvis, pasaulio lietuvių bendruomenės vicepirmininkas. Labą dieną, Laurynai. Sveiki, gyvi. Šiuo metu Jungtinėse valstijose lankosi Vladimiras Zelenskis ir jis dar kartą bando įtikinti Baideną leisti naudoti amerikiečių ginklus smogti taikiniams Rusijoje, tačiau to leidimo vis dar nėra ir neaišku, ar jis bus, ar kada nors bus. Kaip eiliniai amerikiečiai priima tą Zelenskio spaudimą ir Zelenskio prašymą? Na, sunku pasakyti, kaip eiliniai amerikiečiai į tai žiūri, bet mes, lietuviai ir, sakyčiau, rytų europiečiai, esam nepatenkinti Amerikos politikais ir ypatingai šiuo metu valdančio prezidento tokiu, sakyčiau, neveiksnumu. Jo šita tokia delsimo politika nieko gero neatneša ir tai yra, sakyčiau, toks variantas, kada yra du žingsniai į priekį ir tiek pat atgal, arba trypčiojimas vietoje. Ir jau seniai reikėjo arba vienaip, arba kitaip nuspręsti. Tas įtikinėjimas duoda Rusijai ir Putinui toliau visus galimus ginklus į rankas ir manyčiau, kad tai nedaro šiuo momentu Ukrainai jokios paslaugos ir nertina tos šalies prie pergalės. Zelenskis pasauliu ir dabar amerikiečiams visą šią savaitę vieši Amerikoje, Zelenskis pristato savo pergalės planą. Ir Bidenui, ir Kamalai Harris, ir Donaldui Trumpui. Neaišku, ar dar bus su Donaldu Trumpu susitikimas, bet iš šitų trijų politikų, jeigu pradėjome apie politikus, kuris dabar yra svarbiausias Amerikoje? Šiuo metu labai svarbu yra susitikti ir kalbėti su abiem kandidatais. Turbūt jau su Bidenu nieko nebepavyks sutarti, kadangi nepaslaptis, kad jam beliko 6 savaitės valdyti ir jis tikrai jokių drastiškų sprendimų nebepriims. Aš manau, kad vis dėlto labai yra svarbu kalbėtis su Donaldu Trumpu, kadangi jo patirtis jau buvus prezidento kėdėje yra labai turtinga ir jisai turbūt šiuo momentu būtų geresnis kandidatas Amerikai. Kodėl? Todėl, kad tai yra toks kaip ir simbolis šitos kapitalistinės galingos valstybės ir jo diktatoriai bijo. Ir jis taip pat, kaip ir mes visi, nekenčia Putino ir dabartinės Rusijos. Ir būtent prie jo Rusija nepasislinko nei kiek toliau į Ukrainą, neužpuolė jokios kaimyninės valstybės ir prie jo neprasidėjo jokie karai. Ar jisai sugebėtų sustabdyti šį karą? Labai įdomu ir tikrai aš tikiuosi, kad tai būtų. Sužinosim po lapkričio 5-os, ar tai yra įmanoma. Tačiau manyčiau, kad šiuo atveju respublikonai turi šiek tiek daugiau potencialo tą viską sutvarkyti. Demokratai turėjo 3,5 beveik 4 metus ir kaip dabar matome, tai nepavyko. Apskritai, kalbant apie tą, jūs paminėjo Trumpo karo pabaigos planą, netrodo, kad jis būtų aiškus, nes seniai, man atrodo, paskutiniam pasirodyme Trumpas pareiškė, planas yra paprastas. Aš paskambinsiu ir Putinui, aš paskambinsiu ir Zelenskiui ir liepsiu jiems susitarti. Jūs bendraujat su irgi Amerikos lietuviu Jonu Prunskiu, kuris yra buvęs Donaldo Trumpo patarėjas. Ir kiek žinau, jie bendrauja iki šiol, gal žinot kažką daugiau apie tą planą, iš jo, iš pirmų lūpų? Na, pirmiausia, Jonas Prunskis buvo Donaldo Trumpo patarėjų komandoje visus 4 metus jam esant Amerikos prezidentu. Ir jisai, žinoma, patarinėjo kitais klausimais pagrinde medicinos. Žinome, kad Amerikoje yra didžiulė opioidų ir narkotikų krizė. Ir tie narkotikai nusineša apie 100 000 gyvybių. Kiekvienais metais tai yra didžiulė tragedija. Ir ilgą laiką Jonas Prunskis su savo kolegom darė mokslinį tyrimą, kaip tą sustabdyti, tačiau atėjus į valdžią demokratam, jis buvo praktiškai atšauktas iš tų patarėjų, kadangi jis pasakė tiesiai šviesiai,
atidarius pietų sieną su Meksika plūsta narkotikai kiekvieną dieną, jų nesulaiko nei federaliniai pareigūnai, nei niekas kitas, ir na, praktiškai beverčiai šitie yra visi planai. Na, o ką jisai sakė apie prezidentą Trumpą, jis yra labai ekscentriškas žmogus, mėgsta įdomiai pajokauti ir pasisakyti, tačiau iš kitos pusės jis yra verslininkas. Ir jisai moka šnekėti ir bendrauti su kitais ekscentriškais žmonėm, taip pat ir diktatoriais, su tokiais kaip pavyzdžiui Putinas. Ir kaip jau minėjau, jisai sugeba diplomatiškai, galbūt su šiek tiek intrigos su jais susitarti ir vėlgi per jo kadenciją pavyko tą slibiną kažkiek tai apturėti ir jis nepasislinko niekur kitur. Ar dabar tas būtų įmanoma, ar vėl iš naujo mes pamatytumėm tą sėkmę, sunku pasakyti, bet aš tikiu, kad Trumpas šiuo atveju yra šiek tiek turbūt pajėgesnis sustabdyti šitą karą negu demokratai ir viceprezidentė Kamala Harris. Ką jūs paminėjote apie narkotikų, opioidų problemas, dabar ko gero, ar galima daryti išvadą, kad dabar Amerikai kur kas yra skaudesnės vidaus problemos ir vidinis susipriešinimas negu pasaulio problemos? 100%. Turbūt daug kas nežino, bet Amerikoje didžiausias biudžetas yra medicinos srityje ir socialinių reikalų. Daug didesnis negu karinis ir negu tarptautinis. Ir ten yra didelių problemų. Štai, pavyzdžiui, Oregonas, kur man teko gyventi paskutinius 10 metų, prieš 3 metus dekriminalizavo silpnuosius narkotikus, tikėdamiesi, kad šiek tiek suvaldys šią krizę. Tačiau užplūdo be galo didelis fentanolio ir kitų narkotikų kiekis ir nepastaptis, kad tie, kurie pradeda nuo silpnų narkotikų, labai greitai perina į sunkiuosius. Ir dabar šiemet, rugsėjo 1 dieną, buvo atšauktas tas įstatymas. Ir vėl net ir už silpnuosius narkotikus žmonės pagauti bus sodinami į kalėjimą. Taigi eksperimentas nepavyko ir didžiuosius miestus apėmus dar didesniai krizei tenka sugrįžti prie daug griežtesnių įstatymų. Mes su jumis kalbėjomis po pirmo pasikėsinimo į Trumpą ir tada svarstėme, kad ko gero bus ir daugiau tokių pasikėsinimų, mes juos ir pamatėm. Ir dabar paskutinis įspėjimas atėjo iš Jungtinių Amerikos valstijų žvalgybos, jie įspėja dėl nužudimo pavojaus iš Irano. Kaip čia dabar suvokti Irano galimybės tiesiogiai kėsintis į Donaldo Trumpo gyvybę? Na, matot, čia visa ta situacija susiformavo dėl to, kad buvo pagautas nestabilios psichikos žmogus, autas, kuris bandė kėsintis į prezidentą Trumpą. Kaip žinome, jį federaliniai agentai sugavo neturi Mar-a-Lago rezidencijos, kur prezidentas žaidė golfą. Ir būtent jo užrašuose atsirado ta informacija, kad jisai palaikė ryšį su Iranu ir netgi siūlė 150 tūkstančių dolerių kažkam, kas sugebėtų pašalinti kandidatą į prezidentus. Ir kas žino, kiek toli nuėjo jo ta komunikacija su Iranu, bet šitie dalykai tikrai šiuo metu visą visuomenę supriešina. Sakyčiau, kad mes netgi šiek tiek grįžome atgal į tuos 60-osius, 70-osius, kurie JAV buvo be galo sudėtingi, kada buvo nušautas Johnas Fitzgeraldas Kennedy's, po to panašiai buvo pašalintas Martinas Liuteris Kingas, Kennedžio brolis Robertas Kennedy's. Ir na, dabar galbūt yra apsauga didesnė, kur kas geriau veikia slaptosios tarnybos, tačiau jos irgi gali būti bejėgės. Juk Amerikoje yra ginklų daugiau negu žmonių. Amerikiečiai turi 400 milijonų šaunamųjų ginklų, kai pati gyventojų populiacija yra virš 300 milijonų. Tai yra daugiau negu vienas ginklas žmogui. Mokyklose
yra šiemet jau vyko 50 organizuotų šaudymų. Žuvo 24 vaikai ir mokytojai, pernai buvo iš viso 80 šaudynių, nuo pandemijos tai šoko į viršų. Yra didžiulė problema. Ir kada yra pilamos šiukšlės, pastoviai šnekama apie visus Trumpo pomėgius, jisai šmeižimas ir ta leksika spaudoje ir iš demokratų pusės labai girdima. Visada atsiranda žmonių, kurie yra nestabilios psichikos, kažkam kažkas tai susišviečia ir tada tas pavojus yra kur kas didesnis. Ir jeigu pastebėjote, dabar Donaldas Trumpas nebėra toks aikštingas ir debatuose rugsėjo 10 dieną ir kitur spaudoje jis nebepasisako taip aštriai, nes matome, kad tas iššaukia dar didesnį pasipriešinimą ir na, reikėtų kažkaip tą visuomenę vienyti, ką kandidatas ir bando daryti. Jūs tikite Donaldo Trumpo lyderystę ir gebėjimu suvienyti Ameriką? Ar Kamala Harris būtų prastesnė šio klausimu? Na, čia yra labai geras filosofinis klausimas. Kamala Harris turi kur kas didesnį populiarumą tarp tų žmonių, kurie mėgsta biudžeto asignavimus. Tai yra jaunimas, kurie, sakysim, dar nieko neturi. Ir jinai lyderiauja daugiausia didžiausiuose miestuose tarp žmonių, kurie realiai yra išlaikomi valstybės. Tuo tarpu Donaldo Trumpo sekėjai yra tie, kurie pinigus uždirba. Ir tai yra verslininkai, tai yra galbūt daugiau ūkininkai, galbūt daugiau stambaus nekilnojamo turto iš senų pinigų valdytojai. Tačiau būtent šita visuomenės dalis išlaiko šalį. Ir tai yra žmonės, kurie patys uždirba milijonus, taip pat remia mokslą ir tradiciškai daugiausia prisideda prie šalies bendro vidaus produkto ir remia kultūrą, kūrė nacionalinius parkus ir taip toliau. Na, sunku pasakyti, kaip pakryps ta rinkimų skalė, į kurią pusę dabar pasiduos šalis, bet aš vis dėlto manyčiau, vėlgi grįžtant prie mūsų pokalbio pradžios, kad istoriškai Amerika susiformavo kaip kapitalistinis kraštas ir prezidentas Donaldas Trumpas labiau tinka šitai valstybei negu demokratų kandidatė, kuri, manau, nutemptų Ameriką daugiau link socializmo, būtų galbūt panašesnė valstybė į Kanadą ir Skandinaviją. Mhm. Jūs pats, kiek suprantu, jau esate apsisprendęs, už ką atiduosit savo balsą rinkimuose? Ne, žinokite, ką tik prabalsavau Lietuvos Seimo rinkimuose ir mes čia tą darom paštu. Taip. O kadangi Amerikos rinkimai dar tik tais už daugiau negu mėnesių, aš labai įdėmiai seku abiejų kandidatų pasisakymus ir man yra be galo įdomu stebėti žmonių reakciją. Keliaujam per įvairias valstijas, nuo rugpjūčio teko aplankyti jau virš 20 ir kasdien diskutuoju ne tik tai su kitais lietuviais, bet ir su vietiniais amerikiečiais. Ir žinokite, aš esu balsavęs ir už respublikonus, ir už demokratus praeityje. Balsavau už G.W. Bushą, bet taip pat ir už Barack Obamą. Taip kad dabar bus matyt, esu atidavęs savo balsą už Donaldą Trumpą dviejose rinkimuose prieš tai. Tačiau dabar dar nesu 100% apsisprendęs, bet bus įdomu žiūrėti, kaip toliau viskas klostosi. Paskutinės žinios, kad Donaldas Trumpas lyderiauja tuose trijose neapsisprendusiuose valstijose. Tai yra Georgia, North Carolina ir Arizona, vadinamas Saulės takas. Ir daugelio ekspertų nuomonė, kad tos trys valstijos gali nulemti rinkimus. Na, o kaip bus, matysim lapkričio 5. Mes jau trumpai su jumis užsiminėm apie užsienio įtaką Jungtinių Amerikos valstijų rinkimams. Čia kalbėjom konkrečiai apie Iraną, dar ko gero nepaminėjom Irano bandymų ir sėkmingų bandymų įsilaužti Trumpo komandos kompiuterius, bandymų perduotą medžiagą
žiniasklaidai. Prieš tai buvo pasirodę įspėjimai apie tai, kad Rusija daug bando pakenkti Kamalai Harris. Irgi įvairiais socialiniais filmukais, medžiagos nutekinimu ir panašiai. Kiek kitos valstybės giliai įsiskverbė į Jungtinių Amerikos valstijų rinkimus, kiek tai yra jaučiama ir kiek tai yra paveiku? Na, jeigu atsimenama, buvo 2016 metais didžiulis incidentas, kad buvo įsilaužimas į kandidatės Hillary Clinton kompiuterį ir kai kurie šaltiniai įvardėjo, kad tai irgi galėjo būti slaptųjų Rusijos tarnybų darbas, kad tai yra bandoma daryti, aš net nebejoju. Nes žinoma, kad visom stambiom valstybėm trukdo Amerikos lyderiavimas, ypatingai Kinijai ir Rusijai, tačiau aš nemanyčiau, kad tai yra įmanoma, vis dėlto Amerika ne veltui yra pirmoje vietoje ir pasaulyje praktiškai nėra kitos šalies, kuri yra tokia galinga ir mano manimu visi tie bandymai bus sėkmingai suvaldyti ir tikrai jokios įtakos iš užsienio realiai šioje šalyje rinkimams nebus. Problema yra, kur daugiau gal pačiam tam biurokratiniam rinkimų pravedime. Tas pats daktaras Prunskis man pasakojo tokią situaciją, kad jisai neseniai kraustėsi į Floridą. Prieš 4 metus Čikagoje pardavė namą ir išvyko gyventi į Fort Lauderdale, kurortą šalia vandenyno Floridoje. Ir jam vis tiek ėjo rinkimų biuletenį. Du kartus prašė, kad būtų jau pakeistas jo adresas, tačiau vis tiek šiemet gavo dar vieną biuletenį. Ir dabar su oficialiu laišku siuntė jį atgal, kad galų gale tai sustotų. Ir tokių yra labai daug. Manoma, kad iki 5 milijonų gali būti pasiklydusių balsų, kurie ateina paštu ir galbūt tie žmonės išvykę, galbūt jie yra mirę, galbūt jie yra netgi ne Amerikos piliečiai, tačiau jie laisvai gali prabalsuoti. Ir tai yra, sakyčiau, daug didesnė problema Jungtinėse valstijose, negu užsienio šalių ar tarnybų kišimasis į rinkimų eigą. Taigi biurokratinės kliūtys gali lemti rinkimų rezultatus, o ne išorė veiksniai, ką jūs sakot? Yra daug žmonių, kurie tiki tokiom teorijom ir kad paskutiniai rinkimai 2020 metais buvo nulemti būtent tokių problemų. Kai kuriuose valstijose vėlgi mes turim nepamiršti, kad Amerikos tas rinkimų koledžas labai įdomi yra sistema. Kiekviena valstija turi savo skirtingus įstatymus, kaip tie rinkimai pravedami. Na ir jie nėra be problemų. O aš manyčiau, kaip ir daugelis kitų žmonių, kad galbūt turėtų būti vienas federalinis visapimantis įstatymas ir tie rinkimai turėtų būti kontroliuojami iš viršaus visom valstijom vienodai. Tačiau tikrai šio proceso nebus pakeista šiuo metu ir kažin ar tas vyks netolimoje ateityje, nes Amerika yra demokratiškiausia pasaulio šalis, piliečiai be galo vertina savo laisvės ir sunkiai ką nors nori suvaržyti. Pone Misevičiau, jūs Jungtinėse valstijose gyvenate jau ko gero daugiau nei 30 metų, ne? Taip, šiemet kaip tik yra 30 metų. Ir jūs paminėjot pokalbio metu apie tas vidinės problemas, kurios tik tai didėja, apie ginklus, kurių yra daugiau negu pačių Amerikos piliečių, apie vaistų, apie narkotikų problemas. Kaip jūs apibūdintumėt, kokioj situacijoje dabar yra amerikiečiai? Mes kalbėjom apie įtampą tarp amerikiečių, bet valstybė, kokioj jinai yra dabar situacijoje, kokioj stadijoje? Na, šiemet atvykus vėl po pusės metų pertraukos į JAV pastebėjau, kad yra didžiulė infliacija, labai daug ekonominių problemų, didžiulis kainų šuolis ir pagrindiniai einamieji produktai ir maistas pabrangęs ir kai kurie žmonės, kur galbūt būtų neapsisprendę, kurią pusę palaikyti, demokratų ir respublikonų kandidatą,
visų pirma kalba apie ekonominės problemas, yra linkę balsuoti už Donaldą Trumpą ne dėl to, kad jiem patinka tas kandidatas, bet paprasčiausiai, kad prie jo buvo lengvesnis gyvenimas, daugiau žmonės uždirbo ir buvo ekonomika stipresnė. Tai aš šiai dienai matau ekonominės problemas, kad demokratų valdymo laikotarpiu buvo labai daug pinigų išdalinta, iššvaistyta įvairiem socialiniam projektam ir ko gero tai yra viena didžiausių šalies problemų, apie ką kalba ir paprasti amerikiečiai šiandien. Ar Amerika, kaip mes ir kalbėjom, jeigu toliau koncentruosis vis labiau į savo vidaus problemas, tai nepaisant to, kas bus išrinktas, ar Kamala Harris, ar Donaldas Trumpas, vis tiek jos pasaulinė lyderystė ir konkrečiai, pavyzdžiui, dėmesys mūsų regiono saugumui automatiškai mažės, nes jiems reikia išspręsti vidaus problemas. Kaip jūs prognozuotumėt? Na, tas tikrai turės įtakos, kad amerikiečiam priklauso pirmiausia rūpinti savo šalimi, kaip ir bet kokiai kitai valstybei, tačiau yra lygiai taip pat, manau, aišku, abiem kandidatam ir abiem partijom pagrindiniam Amerikos, kad dabar yra jau visai kitoks globalus pasaulis ir jie yra priklausomi nuo kitų šalių taip pat. Juk Amerikoje gyvena tik tai 5% pasaulio gyventojų, 95% yra kitose šalyse ir nėra taip, kad Amerika galėtų išsilaikyti viena be kitų valstybių įtakos ir ypatingai imigrantai šitą šalį pastatė ant kojų ir dabar atlieka labai daug darbų, kurių amerikiečiai nesiimtų arba nemoka netgi kažko tai dirbti. Taigi vis tiek ta užsienio politika šiaip ar taip bus vystoma ir ją bus atkreipiamas dėmesys. Manau, kad jeigu amerikiečiai pasirinks respublikonų kandidatą, bus akcentuojamas dėmesys gynybai ir jisai ir toliau spaus visus kraštus, kurie norės transatlantinių ryšių su Amerika skirti daugiau dėmesio savo šalių gynybai ir lėšų iš bendro iš vidaus produkto, kaip ir buvo tie pokalbiai su Lietuva ir Europos Sąjungos šalimis. Na, o jeigu ateis demokratai, galbūt bus daugiau diplomatinio pokalbio, kaip ir dabar bus bandoma atversti naują puslapį, vėlgi su Rusija, ką darė prezidentas Obama, perkrauti tuos santykius, tačiau aš abejoju, ar tai tikrai atneš apčiuopiamos reikšmės, kaip matom, su Putinu paprasta diplomatinė kalba susišnekėti, ką žina, ar įmanoma, vis dėlto su juo reikia kalbėti daugiau iš jėgos pozicijos. Ačiū už atsakymus svarbiam pokalbiui. Laidos svečias Laurynas Misevičius, Amerikos lietuvis, pasaulio lietuvių bendruomenės vicepirmininkas. Dėkui. Ačiū labai. Iki sekančio pasimatymo eteryje. Svarbus pokalbis.